Gerai, na ką, dabar perinam prie kito pranešimo. Užsienio reikalų ministerijos, Lotino Amerikos, Azijos ir Okeanijos šalių skyriaus antrasis sekretorius Ramūnas Lada. Šiaip dirbu visiškai nesenai su šituo failu, kadangi esu grįžęs tik tai prieš vėlyvą rudenį iš Čikagos po rotacijos, naujas darbas, bet dabar paveldėjau visą Lotino Ameriką ir Karibų regioną. Taip kad esu tikrai stambus žemvaldys, tvarkausi vienas ir norėčiau jum truputėlį pristatyti Lietuvos ir Brazilijos dvišalių santykių status quo. Čia ekonominių ir verslo dalykų tikrai nerasite ir nesužinosi, tiesiog bus, pradėsim nuo diplomatinių santykių ir jų raidos. Diplomatiniai santykiai tarp valstybių buvo užmėgsti 1931 metais, o atkurti jie 91 metų lapkričio 5 dieną. Brazilija, ko gero, iš nedaugelio šalių, kurie nepripažino iki 1961 metų kovo 11 dienos, Lietuvos įtraukimą į Tarybų sąjungos sudėtį. Diplomatinis atstovavimas iš Lietuvos pusės iš tiesų prasidėjo nuo 1996 metų, kada mes turėjome savo ambasadą Venesueloje ir joje dirbo ambasadorius Vytautas Antanas Dambrava. Vėliau uždarius ambasadą buvo atstovaujama Brazilijai iš Ispanijos. Nuo 2004 metų iki 2010 Brazilijoje atstovavo mūsų ambasada Argentinoje, buvo iš pradžių laikini reikalų patikėtiniai, 2010 metais kredencinius raštus Brazilijos prezidentui įteikė ambasadorius Vaclovas Šalkauskas. Na, gaila, tenka apgailestauti, tačiau praeitų metų, gruodžio 31 dieną, ambasada Argentinoje buvo uždaryta ir buvo įsteigtas generalinis konsulatas San Paule, kur, kaip žinote, yra generalinė konsulė Laura Guobužaitė. Tai vienintelė mūsų diplomatinė atstovybė šiame regione, ateityje galbūt tikimės, kad perauks į ambasadą iš konsulato. Kadangi konsulatai yra vienas funkcijas gali, ambasados truputį daugiau vykdo. Na ir aišku, Lietuva nėra iš tų šalių labai turtingų ir pasižyminčių, bet mes labai plečiame mūsų atstovavimą per garbės konsulus. Tai šiuo metu Brazilijoje turime jau du Lietuvos garbės konsulus. Vienas yra San Paule, tai Francisco Ricardo Blagievič. Ir šių metų vasario 14 dieną užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius paskyrė dar vieną Lietuvos garbės konsulą Brazilijos pilietį Luis Octavio de Sousa Bandera, kuris jau reziduoja Rio de Janeiro. Diplomatinis atstovavimas iš Brazilijos pusės galima trumpai paminėti, kad Brazilija taip pat niekada neturėjo savo ambasados ar konsulato Lietuvoje. Tas diplomatinis atstovavimas prasidėjo nuo 1996 metų taip pat ir visi ambasadoriai rezidavo Kopenhagoje. Kaip ir paminėjo Kamila, nuo 10 metų mes turėjome Brazilijos ambasadorių Gonzalo Dabaros Mauro, kuris buvo kredituotas ne tik Lietuvai, bet visom Baltijos šalim. Ir vakar gavome notą, kad dėja šitas ambasadorius atsisveikina, baigė savo kadenciją ir birželio 28 dieną išvyksta į Braziliją. Taip pat Brazilijos pusė 2010 metais paskyrė Brazilijos garbės konsulą Lietuvos pilietį, reziduojantį čia Vilniuje, teisininką Jaunių Gumbį. Galbūt žinote ir jisai kol kas yra vienintelis Brazilijos garbės konsulas.
Truputėlį trumpai apie teisinę bendradarbiavimo bazę. Tai tarp Brazilijos ir Lietuvos yra įsigaliojusios dvi sutartys vyriausybinės. Tai viena sutartis yra dėl vizų panaikinimo, kurį įsigaliojo 2009 metais. Ir kita sutartis yra dėl bendradarbiavimo kultūros srityje. Galbūt irgi norėčiau paminėti, kad vizų panaikinimo tai nereiškia, kad, kaip Kamila minėjo, čia yra tik tai, kas vyksta turizmo tikslais. Jeigu ketina ar investuoti, ar dirbti, reikia jau matomai gauti atitinkamus leidimus, atitinkamas vizas Brazilijos ambasadoje Kopenhagoje. Šitas susitarimas liečia tik tai vykstančius turizmo tikslais. Toliau dar mes rengiame taip pat porą sutarčių su Brazilijos pusė, tai teisinės pagalbos sutartis dėl nuteistųjų asmenų perdavimo ir teisinės pagalbos sutartis baudžiamosiose bylose. Pasitaiko atveju iš tiesų, kaip lietuvaičių atsiranda įvairiuose vietose, tame tarpe ir kalėjimuose, ir nesant šių sutarčių, tiesiog tas gražinimas į Lietuvą yra gana problematiškas ir jų reikia, todėl šiuo metu mes kaip tik ir su Teisingumo ministerija tą ir darome. Aš galiu paklausti, taip. Teisingai suprantu, kad nėra pasirašyta sutartis, dėl tai buvo apmokestinama. Taip, nėra. Dėl šitos sutarties tikrai aš jums nieko negaliu pasakyti, kadangi čia jau yra mūsų ekonomistų prioritetai, reiškia kažkiek jie dirba, nes mes, mūsų ekonomikos departamento, tai kokia šiai dienai situacija, aš tikrai negaliu jums atsakyti į šitą klausimą, bet matomai jinai bus rengiama, nes tikrai paskutiniu metu yra su daugeliu valstybių šitos sutartys rengiama. Praktiškai, man atrodo, ne su viena Latino Amerikos valstybė mes tikrai ne. Šito tikrai. Su Čile, man atrodo, tik tai yra. Taip. O koks procentas yra dabar ten mokesčių? Tikrai ne. Trumpai galbūt apie mūsų pareigūnų vizitus. Iš Lietuvos pusės, tai aišku, buvo toksai vienas iš stambesnių vizitų aukštų pareigūnų, tai 96 metais lankėsi mūsų prezidentas Algirdas Brazauskas Brazilijoje, tai buvo pirmasis toks prezidentinis vizitas, jis tuo pačiu apsilankė Urugvajui, Venezueloje ir Argentinoje. Šiek tiek anksčiau 94 metais lankėsi buvęs mūsų užsienio reikalų ministras Povilas Gylys. Na ir antrasis vizitas 8 metais įvyko Liepos 15-18 dienomis, kur į Braziliją atvyko prezidentas Valdas Adamkus. Paskutinis vizitas buvo 2011 metais, taip pat truputėlį žemesnio lygio. Ten dalyvavo mūsų viceministrė Asta Skaisgirytė Liauškienė politinėse konsultacijose Brazilijoje. Tai buvo viceministrų lygio tarp užsienio reikalų ministerijų. Iš Brazilijos pusės taip pat buvo pora vizitų, negalim sakyti, kad labai gausiai mūsų lotynai lanko. Tai tiesiog 2002 metais darbo vizitu lankėsi taip pat užsienio reikalų ministras ir 2008 metais Lietuvoje lankėsi Brazilijos aukščiausio federalinio teismo pirmininkas Gilmar Mendes. Jis čia dalyvavo, kur buvo tarptautinė konferencija dėl aukščiausių konstitucinių teismų. Dvišalės politinės konsultacijos tarp užsienio reikalų ministerijų gana vyksta su brazilais, tarkim, sakykime, kad intensyviai, kadangi jau įvyko 3 konsultacijos, numatytos dar 4-osios,
Pirmosios įvyko 6 metais, dalyvavo tuo metu Lietuvai atstovavo Užsienio reikalų ministerijos sekretorius Oskaras Jusys. Antrosios vyko Vilniuje, buvo truputį žemesnio lygio, tai buvo departamentų direktorių lygių. Trečiosios, į trečiasias vyko Brazilijoje, taip pat mūsų, kaip minėjau, buvusi užsienio reikalų viceministrė Asta Skaisgirytė Liauškienė, tai buvo tiesiog tarp institucijų politinės konsultacijos. Ketvirtosios konsultacijos buvo numatytos šiemet galbūt, bet turbūt visi žinote, kad artėja pirmininkavimas ir dabar prioritetai yra visi sudėti pirmininkavimu. Taip kad labai tikėtis, kad jo šiemet įvyks, nėra galimybių. Na ir trumpai apie Brazilijos lietuvių bendruomenę. Iš tiesų, bendruomenė Brazilijoje gana vaidina ryškų vaidmenį. Ji pakankamai yra aktyvi ir netgi nuo 1890 metų jau apie 200 lietuvių šeimų atvyko į Braziliją. Aišku, jau ta didžioji pati emigracija prasidėjo 1923-ais. Daugiausiai lietuvių atvyko į San Paulo valstiją, na ir tuo metu jau lietuvių skaičius išaugo iki 30 tūkstančių. Po karo, pokario metais vėl prasidėjo nauja lietuvių imigracijos banga. Na ir lietuviai vis tiek traukėsi vieni arčiau savų, visi, kad gyventų kartu ir daugiausiai jų įsikūrė San Paulo provincijoje. Aišku, ir atsirado kitas lietuvių centras, tai kaip Rio de Janeiro. Kiek tų lietuvių iš tiesų bendruomenė, kokia yra Brazilijoje, tikslių skaičių nėra. Na, tokiais neoficialiais duomenimis galima, skaičiuojama, reiškia, kad yra iki 250 tūkstančių lietuvių kilmės asmenų. Tai, reiškia, gali būti tam tikros kartos, nuo senų gali jie tarp kitko nei lietuviškai nemokėti, bet jie yra lietuvių kilmės asmenys. O kad bendruomenė aktyvi, tai jau faktai liūdija, kadangi nuo 58 metų buvo inžinieriaus Zenono Bačelio iniciatyva įkurta lietuvių bendruomenių konstitucija. Buvo vadovaujantis ta konstitucija, buvo įkurta pirmoji lietuvių bendruomenė. Nuo 71 metų, tai jau ganėtinai senai, yra įsikūręs literatūros ratelis, tautinių šokių grupė Nemunas, kurie tikrai labai aktyviai ir man dirbant Čikagoje pernai vyko pasaulio lietuvių šokių festivalis, kuriame taip pat dalyvavo Brazilai, Nemunas, nu ir ten tikrai labai susilaukė jie daug ovacijų, visi buvo patenkinti, nes ta lietuvybė iš tiesų labai yra išlaikyta ir ją stengiama puoselėti. Na, 76 metais taip pat buvo įkurta Brazilijos lietuvių jaunimo sąjunga. Šiuo metu taip pat ta bendruomenė yra ganėtinai aktyvi, yra, reiškia, įkurta Lietuvos Brazilijos draugija, kuri turi netgi savo žurnalą lietuvių kalba, mūsų Lietuva, jis teikia visai bendruomeniai informaciją apie Brazilijos, reiškia, ir kitų šalių bendruomenės renginius, lietuvių tradicijas. Taip pat San Paulė, Vila Zelina rajone, kur atvyko patys pirmieji lietuviai ir gyvena šiuo metu dar daug lietuvių, yra Lietuvos vardo aikštė. San Paulo mieste taip pat yra Lietuvos Respublikos gatvė, kurioje ir įsikūrusi Brazilijos lietuvių sąjunga. Taip kad tikrai lietuvių ta bendruomenė yra pakankamai aktyvi. Aš galiu pats pasakyti, kad Brazilijoje tikrai neteko būti. Mes daugumoje dirbam tik tai per informaciją ir popierius, bet
Lankiausi gretimoje šalyje Argentinoje, tai tikrai, čia jau ne pranešimo galbūt tema, bet iš praktikos labai nustebino, kaip aš vaikščiau Floridos gatvelėje ir užėjau tiesiog vat į odų parduotuvę. Visiškai paprasta, aišku, ten pardavėja labai sudėtingai angliškai kalba, bet iš karto pasiteirau, o jūs iš kur? Nu, aš aišku atsakiau, iš Lietuvos, bet man toksai paklausimas kaip amerikiečių. O jūs iš kur? Aš iš Lietuvos. O kaip gražu, o kur ta Lietuva? Ne, nežinau. Ir staiga aš taip pagalvojau, kad jinai galbūt irgi taip paklausė, kad iš Lietuvos, o aš čia žinau tą Lietuvą. Nu, aš taip nuleidau, tyliai, per daug nepradėjau sakyti. Sakau, taip graži tikrai šalis, viskas gerai, bet sakau, man jūsų labai tango patiko Argentinoje. Jinai pažiūrėjo mane, ką jūs sakote? Koks tas mūsų tango palygint su jūsų klumpakoju. Tai va šitas mane ir nustebino labai, kad kažkokia, reiškia, pardavėja tikrai žino apie Lietuvą ir paskui mes pradėjom kalbėti, tai jinai visiškai nieko bendro neturi su lietuvių, bendruomenė, tiesiog draugai kažkiek ten ir žino to šokius ir labai domisi tais, reiškia, kaip su tais mediniais batais pas mus gražiai šoka jaunimas. Ir turbūt dar pabaigai truputėlį vat, prie nuo šokių prie to kultūrinio bendradarbiavimo. Tai anksčiau visa kultūriniai mainai vyko tiesiog tarp įvairių institucijų ir suinteresuotų, kas pritraukė tiek Brazilijos pusėje, tiek Lietuvos menininkai susirasdavo per bendruomenės mūsų ar tai parodas. Tačiau, kaip aš minėjau, tas domėjimasis Lietuva Brazilijoje yra be galo didelis, kadangi pastoviai važiuoja meniniai kolektyvai, daug labai dalyvauta kino, meno festivaliuose Brazilijoje. Na ir iš paskutinių tokių renginių tikrai turėjo didelius atgarsius, tai kaip vyko mūsų Lietuvos nacionalinio simfoninio orkestro gastrolės Brazilijoje. Orkestrantai tikrai maloniai buvo nustebinti ir susitiko su ta mūsų bendruomenė, pakalbėjo, bendruomeniai taip pat didžiulis įspūdis, reiškia, kad gali su tikrais lietuviais susitikti. Na ir tie kultūriniai ryšiai tikrai vyksta ir vyksta galbūt dėka po mūsų prezidento Valdo Adamkaus oficialaus vizito 8 metais buvo būtent pasirašyta šita sutartis dėl kultūrinio bendradarbiavimo. Dar iš praktikos galiu pasakyti, kad taip pat yra sutartis pasirašyta ir švietimo bendradarbiavime, tačiau kiek kalbėjau su mūsų gimininga ministerija, švietimo ministerija, jie duomenų jokių neturi ir tas bendradarbiavimas švietimo srityje nevyksta. Prieš porą savaičių aš lankiausi pas garbės konsulą Jaunių Gumbį Brazilijoje. Na tai jis tokių duomenų irgi neturi, kiek čia tų brazilų realiai gyvena Lietuvoje. Tačiau tokiais neoficialiais duomenimis žinom, kad 5 bent studentai mokosi. Tai va. Tai būtų mano toks trumpas pranešimas apie, sako, nuostabią šalį, Braziliją ir ačiū uždėmesį jums. Dėkui.